kartu įsikvėpsim, įkvėpiam giliai. Ir iškvėpdamos atiduodam viską, kas nereikalinga, dar kartelį įkvėpiam. Pasiemam energijos šviesos, susijungiam su kūnu. Paskutinį kartą įkvėpiam, sudedam rankas ir iškvėpdamos susijungiam su savo kūnu. Ačiū visoms, labą dieną, sveikos atvykę. Galite atsisėsti, galite likti stovėti, jauskitės kaip namuose, galite gulėti, galite stovėti ant galvos, kaip tinkam patogu. Tai sveikos atvykę į dar vieną mūsų susitikimą, kuris jau tampa tradicija. Laikas bėga, moterų daugėja, pasaulis kreidžia sparnus. Ir mes vis daugiau ir daugiau turim norų, vis daugiau ir daugiau turim svajonių ir vis daugiau ir daugiau turim drąsos juos įgyvendinti. Ir vis daugiau ir daugiau atsiranda erdvės tai daryti. Kodėl? Pasižiūrėjus 15-10 metų atgal, labai toli nereikia žiūrėti, dar net negalėjom įsivaizduoti, kad leisime savo tiek daug save reikšti, pasižiūrėjusi socialinės medijos kanalus, taip. Kiekvienas šoka kaip moka, daro ką nori, pradeda savęs ieškoti, save reikšti, rengtis kaip nori, važiuoti kur nori, bandyti ko nori, ieškoti ko nori, pagaliau bandyti suprasti, o kas aš esu ir ko aš noriu. Ir tai ir yra tas momentas, kada pasaulis arba gamta turi savo ciklus. Taip ir Žemė planeta turi savo ciklus. Ir mes įženginėjom į labai svarbų momentą, į labai svarbų etapą mūsų gyvenime ir šitam pasaulio planetos gyvenime. Taip, jeigu kas nors studijavo istoriją, kuri ne tik yra parašyta vadovėliuose, bet giliau, kuri yra truputėlį paslėpta. Kodėl istorija yra slepiama? Tam, kad žmogus nežinotų savo galios, tam, kad žmogus nesuvoktų, kas jisai yra. Jeigu mes pažvelgsime į Egipto piramides, į Indijoje paliktas šventyklas, į Majų paliktą kultūrą Meksikoje ir Gvatemaloje ir visose kitose šalyse, mes žiūrim į tą didingumą ir niekaip negalim suvokti, kaip anais laikais žmonės su plaktukais ir kirviukais tai darė. Šių laikų architektai negali suprasti tokio sudėtingumo ir didingumo pastatytų pastatų, kurie išgyveno ledynmečius, išgyveno griūtis, išgyveno visokius išbandymus. Kokias išvadas galime daryti? Kad anais laikais žmonės buvo dievai. Kad anais laikais žmonės žinojo daugiau negu šiais laikais mes žinome. Ir mes žinome tik mažytą dalį istorijos. Tai, kaip žmogus buvo laukinis, kaip jisai ten tobulėjo, kaip mes ten pradėjom ūkininkauti, kaip užsidirbom pinigėlių, kaip pradėjom dirbti žemę. Bet grįžti truputėlį dar giliau. Apie ką, kada žmogus pradeda jau lysti ten giliau, truputėlį gali įvykti daug klaustukų ir šauktukų. Tiek mokykloje mokomos istorijos, tiek ir pasaulyje mums atvertos istorijos. Nes dar giliau yra momentai, kada kalbama apie sąmoningumo amžius. Ir pasaulis visada turi, kaip gamta turi, 4, reiškiasi, metų laikus, bent jau mūsų šalyje, taip ir pasaulis turi tam tikrus sąmoningumo laikus. Yra aukso amžius, kuriuose žmonės visą laiką matė ir žinojo ir statė ir darė visoms kitoms kultūroms, kurios leisis į apačią ir grims į užmarštį. Buvo, reiškiasi, sidabro amžius, kada po truputėlį mes mažėjom, bronzos amžius ir tamsos amžius. Kada vieni kitus deginom, už tai neduok Dievą, ką nors žinom daugiau negu pasakyta ir parašyta. Kiek moterų buvo sudeginta ant laužo, kodėl? Todėl, kad jis turėjo intuiciją,
kad jūs niekaip negalėjo užblokuoti jos, nors buvo taip stipriai blokuojama. Aukso amžiaus laikais moterys buvo tos deivės, kurios ir vedė visuomenę, nes moteris turėjo gimdą ir turi gimdą. Moteris yra gyvenimo ir buvo gyvenimo vartai. Moteris ir buvo tos durys tarp dvasinio pasaulio ir materialaus pasaulio. Todėl moteris buvo šventykla. Moters makštis, moters gimda buvo šventa vieta. Ir tai buvo didingi ritualai, didingi momentai, kada moteris turėdavo menstruacijas, kada moteris pereidavo per emocijų, mėnulių susijungimo su planetom susijungimo laikus. Ir vyrai laukdavo moterų intuicijos ir prašviesėjimo momentų, kad jos galėtų išgirsti ir pasakyti visiems. Kodėl? Todėl, kad jos yra durys į gyvybę. Kadangi ta galia buvo tokia didelė, tais laikais, aukso laikais, matriarchatas buvo pagrindas. Ir jeigu jūs atvyksite į senovės civilizacijas, jūs pamatysite, kaip galingas vyras, faraonas sėdintis šalia moters ir moteris laiko, reiškiasi, savo karalių uždėjusi ant peties, vyrą apkamitusi per petį. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad aš jį lydžiu, aš jam rodau kelią, aš jį pastumiu ir padrasinu. Ir vyras tada galingai gali stovėti ir žinoti, kad už jo nugaros yra žinia, yra kanalas, kosminis kanalas, gyvybės kanalas, informacija, kuri jo nepražudys, informacija, kuri jį išlaisvins ir išgelbės. Ir tai buvo labai labai galinga civilizacija, kas buvo Egipte, galbūt matėt. Jei nematėt, galit paguglinti, pažiūrėti, pasiskaityti daugiau, negu istorija sako. Tai mes šiandieną apie tai. Apie tai, kas vis dėlto yra ta moteris. Ir ta galia, kuri taip ilgai buvo spaudžiama. Kas yra sakralus seksualumas, kas yra šių dienų tirpstantys ledai ir santykiai, kurie jau nebeveikia taip, kaip veikdavo anksčiau. Ką galim padaryti, kad galėtume leisti savo būti savimi, leisti savo išgirsti savo kūną, leisti savo išdrįsti jausti malonumą. Malonumas. Dar 10, 15, 20 metų atgal tai buvo didžiulė gėda. Kaip dažnai dar visuomenėje mes girdim, pasileidus, nebūk kaip kai, nedaryk to, nesakyk to. Mes vienos kitom tą sakom. Mes pačios savo tą sakom, žiūrėdamos į veidrodį. Kodėl tai yra autonominės susinaikinimo sistema, kuri įdėkta yra nuo mokyklos laikų. Ir tik tai ta širdis ir ta sąmoningumas, ta sąmonė širdis ir siela, kurie išdrįsta pamatyti už užrašytų žodžių ir pasakytų žodžių, iš išgyventų skausmų pamatyti, jog aš esu daugiau. Daugiau negu fizinis kūnas, daugiau negu man sakė tėvai, mokytojai ir draugai. Tik ta širdis gali išlaisvinti save ir kitą. Ir visos mes, visos moterys, tokia yra jau mūsų prigimtis būti tais gyvybės vardais. Visomis prasmėmis. Gimdant, kalbant, žiūrint į akis, žiūrint į save, gyvenant kasdieninį gyvenimą. Ir moteris deivės šventyklos laikas pradėjo gimti. Tai nėra mada. Tai nėra dar viena susigalvojimas iš neturėjimo ką veikti, tai sąmoningumas keičiasi. Ir labai daug kas keičiasi, nes planeta mūsų Žemė, kurios vardas Gaja, tai jinai irgi keičia savo vibracijas. Jau žinom visi, kad ateidinėja pas mūsų socialinę visuomenę 5G, reiškia internetinė sistema ir vieni už, kiti prieš, kas čia bus, kaip čia bus, gyvensi mikrobangų krosnelėje, kurioje ir taip jau gyvename, tai
Bet nepamirškite, kad paraleliai planeta Žemė jau pereidina į penktą dimensiją, 5D vibraciją. Kodėl aš tai drįstu sakyti? Taip, galima irgi pasižiūrėti daugiau, ką kalba astrologai. Astrologai, psichologai, energetikai ir tie, kurie domisi planetų išsidėstymu. Aukso sąmoningumo laikais, kada senovės civilizacijos statėsi dangiškas gerybės, jie visada sekė planetas, jie visada ėjo paskui žvaigždynus ir jie visada sėmėsi informacijos iš viršaus į apačią. Tai yra ciklas, taip? Dėl to šiuo metu vyksta galbūt jūsų gyvenimą irgi didžiulės turbulencijos, irgi didžiuliai pokyčiai, irgi didžiuliai išbandymai. Ir nėra pats paprasčiausias laikas mūsų gyvenime, nes tai, kas sena, jau nebeveikia, tai, kas nauja, dar neaišku, kas yra. Ir mes pereidame iš tos mirties į gyvybės atgimimo laikotarpį. Ir aš jūs noriu tik padrasinti, jeigu jūsų gyvenime kas nors griūna, jeigu jūsų gyvenime kas nors taip stipriai keičiasi, yra išbandymai sveikatos, išbandymai santykių, išbandymai finansinių momentų, psichologinių, kur nežinot, kas darosi, kas vyksta su jūsų kūno sąmonė, požiūrį į gyvenimą, kodėl aš negaliu ramiai gyventi taip kaip anksčiau. Taip nebus. Ir nežvelkite atgal, tik tai į priekį, nes laikai keičiasi ir žmonės keičiasi, požiūrį keičiasi. Tai, ko anksčiau 10 metų, 15 metų atgal negalėjom pagalvoti, kad tai darysim, tai darome dabar. Ir mes ruošiamės. Mes ruošiamės naujam laikotarpiui, kuris ateidinėja su griausmu. Dėl to toks didžiulis noras atgimti, sužinoti, pagaliau susijungti su savimi, tik vyram, tiek moteriams. Moteris ypatingai iš savo prigimties supranta, kad joms gyvybiškai svarbu jaustis gerai. Jeigu moteris laiminga, šeima laiminga. Ypatingai svarbu atrasti ir surasti save iš naujo ir iš naujo ir iš naujo. Todėl negriauškite savęs, jeigu jūs ieškot ir ieškot ir ieškot ir kažko nesuprantat. Ir šeima sako, nu kas tau mėloji yra, juk viską tu turi, visa tokia faina ir viską tiek padarius ir visi tave mes mylim, o tu ieškai ir ieškai ir ieškai ir kažko nerandi. Ir tai ir yra momentas, kada mes galim atgimti kaip deivės, kaip išmintės moterys, kaip laisvė, kuri gali gydyti per meilę, ne per nuoskaudas. Moteris nieko negali padaryti per nuoskaudas, nieko. Kaip upė, jeigu jinai nustoja tekėti, kas tampa? Tampa prūdu. Taip. Prūde niekas nenori maudytis, jeigu vanduo neprateka. Niekas nenori nusiprausti tavęs. Tai lygiai taip pat čia, su ta pačia energija. Mes norime išlaisvinti save, kad galėtume išlaisvinti kitą. Ir mes suprantam, kad nuoskaudos jau nebepadeda. Laikant nuoskaudas ir rodant pirštų į kitą, mes neišeisim iš nei vienos situacijos. O vyrai sako, kaip aš dirbdavau su vyrais, Londone turėjau tokią grupelę vyrų, ir aš sakydavau, nu vat kokia moteris jums yra, nu vat moterų moteris. Man sako, ta, kuri mane išvaro iš proto, iš galvos. Vyrai yra galvoje, jie yra struktūra, jie veikia, jie mato, jie, reiškia, jie daro vieną darbą. Arba kelis, bet labai rimtai ir stipriai. Mes esame visame kame. Dirbam, darom, veikiam, gimdom, valgydinam, gydom, mylim, paguodžiam ir taip toliau, gražiai atrodom ir taip toliau ir panašiai. Ir šitoje vietoje moters sustrigimo momentas yra likti galvoje. Nes kai dvi galvos susitinka, energija niekada nenueis į čia ir niekada nepateks čia.
Ir tada lieka tik tai dvi kova dviejų ego. Kam labiau skauda? Kas daugiau turi nuoskaudų? Ar tu, ar aš? Ar tu, ar aš? Taip ir santykiai tęsiasi. Bet jeigu vienas šitame žaidime numeta tą virvę, žaidimas baigtas. Žaidimas baigtas. Todėl labai svarbu moteriai, ypatingai šiais laikais, rasti būdą ir laisvę, gydytis, paleisti, išsivalyti ir pagaliau nelaukti iš niekino meilės, o atrasti tą meilę pirmiausia savyje. Jūs esat tas portalas, tos durys, ta šventykla, kuri galit atnešti į pasaulį per savo vaikus, per savo antrasias pusės ir per savo gyvenimo būdą. Ta laisvė ir meilė, ta žaismingumą, ta grožį, ta tikėjimą ir gydymą. Nes ta gydomoji energija yra kiekvienoje iš mūsų. Ir kada mes klausom, pavyzdžiui, apie senovės išmintį ir ten šventyklas ir netgi tas pačias vaidilutės, mūsų visa istorija Lietuvos yra pagonių kraštas, kuris buvo susijungęs tiek daug su dieviška gamta ir tiek daug su kosminė dieviška energija. Ir visos tos vaidilutės, ką jos darydavo, jos rusendavo tą vadinamą amžiną ugnį, simboliškai ir tiesioginė žodžio prasme. Ir jos pristatinėdavo nekaltybės simbolį. Kas yra nekaltybė? Tai nėra faktinis momentas, taip? Jeigu jūs eisite visą laiką į gylį dvasingumo, bet kokią, paimkit Koraną, Bibliją, bet kokią užrašytą dieviškumo arba aukštesnės vibracijos tiesą, jinai nėra tiesioginiai suprantama. Visada reikia įti į gylį ir suprasti simbolinę prasme į per gilesnę. Tik per širdį mes galim suprasti. Dėl to vaidilutės ir nekaltybė ir švara, tai ir yra tas momentas, kada moteris yra susijungus su žeme ir su dangu. Kada energija per moterį teka, kada jinai gali ir sugeba atidaryti širdį ir atidaryti gimdą ir atidaryti per tai atlaidumo ir pralaidumo kanalą. Nes nepamirškime vieno dalyko, nekaltybė nėra faktiška. Vaidilutės nekalbėjo apie tai, kad vaidilutės visada nešiojo sakralų seksualumą, apie ką mes šiandieną ir kalbėsim, apie ką yra ir šiandieną tema. Sakralus seksualumas yra gydomoji šventa, laisva, seksualinė energija. Kas yra seksualinė energija? Seksualinė energija yra pati aukščiausia kokybės dieviška vibracija. Bet kokia moteris, kuri buvo arčiausia Dievo, Dievas turi daug vardų. Taip? Mama, Buda, taip, Jėzus Kristus ir taip toliau ir panašiai. Kiekvienas vadina savo vardais, bet Dievas tai yra aukščiausias sąmoningumas ir ta šviesa, kaip mes ją pavadinsim, taip nepagadinsim. Bet kiekviena moteris, kuri buvo aukščiausia, arčiausia Dievo, jinai skambėdavo aukščiausia, tyriausia seksualinė energija. Ne gašle, ne purvina, ne užspausta, o tyriausia seksualinė energija. Seksualinė energija ir yra vaisingumas, gydomoji energija, laisvės energija, išminties energija. Seksualinė energija niekada neužspaudžia nieko ir nesulaiko ir neraugina tenais viduj. Dėl to, kai atėjo į mūsų istoriją laikas, sąmoningumo laikas, kai jis pradėjo temti, kai pradėjo trauktis viskas, atėjo į ritualus, į šventyklas, atėjo religijos. Kas yra religija? Religija yra politika ir tikėjimas viename. Religijoje atsirado įstatymai, atsirado intencijos, atsirado projekcijos į tam tikrą tikslą. Ir ten atsirado daug programų. Daug programų. Tuose programuose buvo viena iš momentų,
kad moterys pamirštų savo jėgą. Kodėl? Nes jos yra arčiausia Dievo. Bet atėjo laikas valdyti vyrams. Tai tam tikras sąmoningumo etapas, kada jis pradėjo keistis. Tai pradėjo tamsėti viskas. Ir atėjo laikai, kada moteris negalėjo išeiti iš namų, neatsiklausė, negalėjo daryti nieko, tik gimdyti vaikus ir maitinti. Tai negalėjo žinoti nieko, negalėjo matyti nieko, negalėjo gydyti nieko. Kas vyko su to moterim, kurios neklausė ir nedarė? Jis buvo sudegintas ant laužo. Taip. Ir tai yra istorijos dalis, kurią nešiojamės kiekvienas iš mūsų, tiek vyras, tiek moteris. Ir tai yra tas pasąmonės dalis mumyse. Ir tai natūralu, kad mums žiūrint į veidrodį, kartais pikta pačioms ant savęs. Arba mes pačios, norėdamos išskleisti sparnus, suspaudžiamos, nes tiek daug laiko spaudė mūsų mamoms, mūsų močiutėms, mūsų prosenelėms, mūsų proprosenelėms. Ir atėjo laikas, kad ir mums tai persidavė. Bet mes ne apie tai, kad sėdėti ir verkti, mes apie tai, kad būti dėmesingoms apie tai. Ir galėtume keisti. Medį, jeigu mes norim pagydyti, mes įgydom ne nuo vaisių ir lapų viršūnio, o nuo šaknų. Šaknis ir yra mūsų mamos, promočytės, prosenelės, protėviai. Yra visa linija istorijos, kurios žinome ir ne, jinai yra. Ir jinai teka mūsų genuose, mumyse, mūsų pasąmonėje, mūsų požiūrėje pasaulyje. Į save. Ką reiškia požiūrės į pasaulį? Pažiūrėkite į veidrodį ir sužinosit visą požiūrį apie pasaulį. Tai jūsų požiūrys į save ir į kitus. Kas, ko galima, ko negalima, kas gražu, kas negražu, kas gerai, kas blogai. Tai nėra pasaulio universali taisyklė, tai yra jūsų suprasta, įdėkta automatinė sistema, per kurį filtrą jūs matote pasaulį. Ir kadangi atsidarė internetinis pasaulis, atsidarė galimybės keliauti, aišku, kad mes pradedam matyti, kad pasaulis nebūtinai yra vienareikšmiškas, taip, ir nebūtinai vienos kokybės pasaulis. Tada mes pradedame žiūrėti ir sakyti, o kodėl aš gyvenu taip, o pavyzdžiui, ne taip. Taip, tada mes suprantam, kad mes galime rinktis savo gyvenimą, mes galime rinktis savo pasaulį. Bet mums svarbu pirmiausia suprasti, kokiame pasaulyje aš gyvenu šiai dienai, kokie skausmai mane kankina, kokios nuoskaudos, kokie norai, kad aš galėčiau pirmiausia išgydant tai, kas yra skausminga, kas yra seniai įsitikinimai, nes nepamirškit, jeigu skauda, mes negalime eiti ten pat su pozityve ir teigiama energija, mes visada sakysim, aš negaliu ten eiti, ten yra pavojus, ten yra skauda. Pavyzdžiui, aš negaliu eiti į naujus santykius, nes visi santykiai prieš tai man labai skaudėjo. Jeigu mes juos nepažiūrėsim ir nepradėsim gydyti, aš negaliu eiti ir tikėti, kad aš galiu turėti daugiau pinigų arba daugiau sveikatos, nes viską, ką aš dariau, mano praeityje buvo galbūt vienas arba kitas skausmingas patyrimas, kuris įsirašė į mano sąmonę, į mano programą, į mano kūną. Ir kiekvieną kartą žengdama žingsnį link ten, aš prisimenu visą, kas bus bloga. Ir tai yra programa, kompiuterinė programa, energetinė programa, kurią irgi moteris puikiai moka perrašyti. Kodėl? Todėl, kad moteris turi gimdą. Moteris turi gimdą, per kurią ateina gyvybė į šitą žemę. Ateina siela į kūną, dvasia susijungia su materija ir moteris, per moters kūną, ateina visi vyrai ir moteris. Ateina visas pasaulis. Vadinasi, tenais yra begalinio dydžio
energetinė transformacinė mašina. Pagal moters kūno sistemą senovės egiptiečiai sukūrė piramidę. Piramidė nebuvo kapinės, piramidė nebuvo slėpti, reiškiasi, brangenybės. Piramidė buvo transformacinė mašina, kuri iš kosmoso leido energiją, leido per visus kanalus, kas buvo piramidėse, gal žinot, leido per visus kanalus į Žemę ir planeta Žemė gaudavo didžiulę gyvybės kosminę energiją, kad žmogus, vaikščiodamas ant Žemės, galėtų suvokti ir plėsti savo sąmoningumą. Ir ta mašina veikia per visą planetą Žemę, nes moteris lygiai tą patį daro. Jinai priima kosminę energiją į materiją, kad Dievas ir žmogus, human being, taip, human yra žmogus, being yra būtis, dvasia, taip, Dievas ir žmogus susijungtų į vieną ir vaikščiotų ant šitos žemės. Vadinasi, moteris buvo ta piramidė, ta kosminė energija, tas portalas, kuris atnešdavo žinutę iš ten į čia. Žinutė, gyva žinutė, vaikai yra mūsų gyvo žinutės. Kosminiai gyventojai, iš kur jie žino, kaip mylėti, vat jų mes niekaip nemokėm. Vat jie gimsta, kosminės akys ir pilna meilė širdis. Nesvarbu, kas prieis. Netgi jeigu kūdikio mamai nepatinka tas žmogus, vaikas jisai myli besąlygiškai visus ir besąlygiškai žiūri į pasaulį su meile. Tai vadinasi, mes visi ateinam iš meilės. Ir tik vėliau išmokstam, kas yra blogai, kas yra gerai. Ir skirtingai dar išmokstam, nes vieniem gerai yra blogai, kitiem blogai yra gerai ir taip toliau ir panašiai. Tai va tokia ta moters dalia ir mūsų nepamirškim, kad mūsų stiprioji vieta gali būti ir silpnoji vieta. Ir kada mūsų moters istorijoje atėjo momentas, kada mes buvom priverstos pamiršti savo galę, pamiršti savo kosminę energiją, pamiršti savo išmintį, aišku, mes pamiršome ir savo galimybę gydyti save, būti laisvoms, transformuoti bet kokias patirtis savo gyvenime. Ką daro gimda? Kas vyksta gimdoje su energija? Gimda kaupia ir augina. Taip, augina tam, kad galėtų išnešioti kūdikį ir galėtų paleisti žemę. Bet nepamirškim, kad gimda, jinai yra energetinė transformacinė sistema. Ir jeigu moteris nieko nedaro su savo emocijomis, tik jas kaupia ir ryja ir sau neleidžia išjausti, išgydyti, išbūti, iškvėpuoti, išgyventi ir paleisti, tas kaupiasi labai dideliu greičiu ir mes sunkėjam. Mes pradedame gesti. Gesti mūsų šviesa pradeda. Atsiranda amžiaus jausmas, kuris nebūtinai priklauso nuo amžiaus. Ar jums teko būti šalia tikrai žymiai vyresnio amžiaus žmonių, kurie yra šviesūs, lengvi, kaip vaikai, nebūdami vaikais, jie yra ta šviesa ir lengvumas, ta išmintis ir tyrumas. Tai ir yra tas kanalas, tas momentas, kada mes galim prisiminti, jog tai ir tai yra mūsų jėga. Todėl gimda mūsų gyvenime dvasiniam, emociniam, fiziniam žaidžia didžiulę prasmę. Ne tik gimdyti vaikus, bet ir transformuoti savo emocijas, transformuoti savo energijas ir keisti iš to, ko mes nenorim, į tą, ką norim. Moteris jau nebeturi nei laiko, nei sveikatos, nei galimybių šio sąmoningumo energetiniai vibracijai nešiotis nuoskaudų. Mes turim galimybę jas pakeisti, jas pergyventi ir paleistamos užduoti intenciją, o ką, kaip aš noriu, kuo aš noriu būti ir kaip aš noriu gyventi. Ir tik tada vandens ripuliukai pradeda
pasiekinėti vaikus, vyrus, darbus ir skirtingus momentus. Todėl šiandieną vienas iš mano pagrindinių tikslų, kad jūs išvažiuotumėt kiekviena, suvokusi ir pažinusi jo gimdą, yra pagrindinė jūsų transformacinė energija ir jėga ne tik priimti ir kaupti, bet pabūti, suprasti, paleisti ir pasiimti tai, ko kiekviena nori. Jeigu vyras yra galvoje, struktūruoja, veikia ir daro, mes irgi tą galim daryti, struktūruoti, veikti ir daryti, bet iš čia, tada mums nespaudžia galvos, mums nespaudžia širdies ir mums yra erdvės jausti, mylėti ir veikti. Mūsų veikla yra intuicija, o ne logika ir laikymas rėmų ir ne kontrolė. Mes turim tą galimybę laikyti daug, daug, daug apimties. Bet mums svarbu pasitikėti savim. Pasitikėjimas savimi yra viena iš pagrindinių problemų šių laikų moteriai. Kodėl? Todėl, kad socialinė visuomenė mums rodo, kaip turi atrodyti moteris, kad ją priimtų, ją įklotų ir sakytų, jinai gražiai, jinai sėkminga, jinai darni. Yra standartai. Iš kur atėjo standartai? Iš tų pačių verslų, iš tų pačių pornografinių filmų. Kodėl? Nes kuo nelaimingesnis žmogus, tuo daugiau jis ieškos išoriai, tuo daugiau pirks kosmetikos, drabužių, norės atrodyti gražiai ir patikti kitiems. Netgi negalvojant, kad tu pirmiausias grožis prasideda patinkant savo. Vat visas pasitikėjimas ir atsiranda susijungime, pirmas dalykas susijungime su kūnu, susijungime su priėmime savęs ir suvokime, kaip jeigu aš priėmusi save, galėsiu spinduliuoti tą pasitikėjimą, tik tada jūs kitiem atrodysite tokia, kokia jūs nori būti. Ir viskas prasideda nuo čia. Jeigu mes nepriimsim savo kūną, jeigu mes nepriimsime savęs, gali darytis kiek norit operacijų, pirktis kiek norit drabužių. Reikės tik daugiau ir daugiau ir daugiau. Ir laimės nuo to nedaugės. Tai bus momentinis akimirka. Aš daug moterų pažįstu, daug draugių turiu. Laimė ateina, jinai ir išeina, nes įvyksta kitas įvykis, kur gyvenimas sako, o gal tu ir nelabai gražiai, kad ir, pavyzdžiui, padaryk tą ir tą ir tą. Reikia eiti toliau, daryti kažką išorėje, kad tik mane kažkas priimti. Iš kur atsiranda baimė būti paliktai, baimė būti atstumtai, baimė būti nepripažintai? Iš nemeilės savo. Kas gali tave atstumti, palikti, apjuokti ir priversti jaustis vienai. Kas? Tu pati. Žmogus galingas yra tiek, kiek jisai gali keisti požiūrį į išorinį pasaulį. Vadinasi, jeigu moteris, vyras, nesvarbu, pradeda tikėti savimi, pradeda gerbti save, pradeda mylėti save. Jie tampa labai galingai žmonėmis, stabiliais šviesos kanalais. Nes meilė pirmiausia ateina per save ir ateina kitus. Ir kaip būdavo senovės išminčiai, kurie eidavo per kaimus ir nešdavo Dievo žinią, kad jūs galite gyventi geriau, žmonės ten mėtydavo ant jų akmenis, pomidorus ir taip toliau supuvusius. Bet tie žmonės, jie turėjo tiek daug meilės ir tiek daug šviesos, kad jie nebijojo tos išorinės atakos. Lygiai taip pat gyvenime, niekas kitas mūsų gyvenime negali mus išduoti, palikti, teisti, tik aš pati. Ir nuo
norėčiau jūs pakviesti, išsinešti irgi šitą požiūrį į savo gyvenimą, kad išmoktumėme žvelgti į veidrodį iš meilės savo akimis, ne su priekaištu, ne nusivylimu, ne su lyginimusi su visom kitom žurnalo viršeliais, o su suvokimu, kokia yra nuostabi dovana būti šiame kūne, turėti šitą žmogišką patirtį ir transformuoti šitą gyvenimą. Jų galimybių yra be galo daug. Mylėti galima labai įvairiai. Ir per meilę mes galime atidaryti tą vidinę laisvę būti savimi. Tai pirmas iš momentų, ką aš darau ryte, mano asmenybė yra irgi labai reikli. Užaugau labai reikliojų socialiniai visuomeniai, kaip mes visos, mes esam lietuvės. Lietuvės vienos už kitą gražesnės, vienos už kitą reiklesnės, visko ten turim, visko ten... Ir visada yra lengva įtampa ir pasitempimas, taip? Ir aišku, kai išvažiuojam į kitą šalis, visi sako, nu iš kur jūs tokios, visos ir gražios, ir skoningos, ir išsilavinę, ir draugiškos, ir moteriškos, ir taip toliau. Taip, nes iš mūsų reikalavo aplinka, nebuvo laiko sustoti. Ir tas ateina momentas, kada mes žiūrim į veidrodį, tas pats reikalavimas ateina mums iš savęs prieš save. Ir čia labai labai svarbu pradėti žiūrėti į save, kaip į dovaną, į save, kaip į tą vidinę deivę ir išmintį, kuri pirmiausia žiūri ne į veidą ir visko, ką ten reikia pataisyti, o į akis. Į akis ir į savo potencialą, į savo išmintį, kiek daug tenais yra visko. Kiek daug yra ten galimybių išlaisvėti. Paimkim paprastą pavyzdį. Leonora Bijų, 36 metų moteris, neturi nei vyro, nei šeimos, nei vaikų, nei namo, nei šunio. Moko moteris, kaip mylėti save, kaip gyventi su vaikais, kaip laisvėti, iš kur jinai tą žino. Taigi tiek daug yra vyresnių amžiaus moterų. Taip, nu logiškai pamašius, nu visiškai nelogika. Tai įsivaizduokit, aš tai pradėjau prieš 10 metų, tai man buvo kiek? 26. Ir aš turėjau tą pačią, aš turėjau labai didelę gėdos jausmą, kad aš atvažiuodavau būtent jaunam kūne mokinti moterų. Ir tai prasidėjo New York'e ir būdavo visą laiką tas pats teisimo momentas, iš kur jinai žino, ar ką jinai pasakys. Bet atėjo laikas, kada už proto atsirado daugiau suvokimo, jog iš tikrųjų kažką jinai žino. Bet ne Leonora jinai žino. Leonora priėmė savo vidinę išmintį, kurią kiekviena moteris turi. Ir ta išmintis pradėjo skleistis. Kuo jinai labiau pradėjo skleistis, tuo sąmonė labiau pradėjo plėstis ir leisti būti kūnui ramybėje. Leisti nustoti save teisti, save smerkti, save lyginti su kitom ir kitais, save aukštinti ir žeminti. Ta esybė, ta siela, ta moters išmintis pradėjo vesti tą pačią Leonorą. Ir ta išmintis ir tapo mano mokytoja. Ir kaip senais išminties laikais, tos moterys ir nešiojosi kosminį kanalą ir vestavo vyrus, ir vienos kitas stiprindavo per tai. Tai aš tik noriu pasakyti vieną dalyką. Kad ne amžiumi mes matuojame išmintį ir ne gyvenimišką patirtimą. Mes matuojame išmintį per leidimą savo būti savimi. Tai ir yra momentas, kur jūs galite susijungti su žymiai didesniu žinojimu, negu jūs kada nors skaitėte, negu jūs kada nors kas nors mokė. Negu jūs kada kur nors mokėtės, išmintis yra jūsų intuicijoje, jūsų kūne, jūsų širdyje ir jūsų tikėjime savo savimi, savo moteriškumu. Mums nereikia daryti copy-paste, mums nereikia kopijuoti kažko, mums nereikia
atrodyti būtent taip, o ne kitaip, mums nereikia dėtis jokių ikonų. Ateina laikas būti savimi ir ta laisvė, kiek jūs duosit laisvę savo būti savimi, tiek jūs jos ir turėsit. Neklauskit pasaulio, jūs atėjote, mes atėjom, kiekvienas mes turim prigimtinę teisę būti laimingi ir laisvi. Ta teisė yra ribojama nuo pat mažų dienų, socialiniai, psichologiniai, visuomeniai, darželiai, mokykla, universitetai ir visuomenė, kurioje mes augame, tol, kol mes prabundame ir sakome, užtenka viskas. O dabar, kas aš esu? Ir apie ką aš čia atėjau į šitą gyvenimą? Tai jūsų būtis, čia jūsų asmeninė būtis ir jūs ją kiekvieną dieną spalvinat. Todėl ta kiekviena diena tegul būna iš jūsų vidinės laisvės, o ne iš proto. Ir įsitikinimų, ir skausmų, ir praeities. Tai taip ir gimė mūsų bijų. Bijų kelionė arba bijų seserija, su kuria mes pradėjome kelią, tai yra sesė Eglė ir sesė Ieva, nežinau, kur slapstosi visos. Taip kaip danguje, taip ir žemėje, mes turim pradėti nuo savęs. Va, ir momentas, kada atėjo mano išmintis į mano kūną, aišku, pirmiausia, atėjo į šeimą. Taip. Ir aš labai esu be galo dėkinga seserims, kraujo sesėms, kurios įkvėpė manęs nesustoti, patikėkit man, žinau, aš ir labai daug abejojau ir klupau ir klydau ir bijojau ir kartais prarasdavau prasmę, kol supratau, kad yra palaikymas iš moterų, kurios yra čia pat šeimoje ir taip mes pradėjom kelionę bijų būti savimi per moterišką sakralų seksualumą ir išmintį. Tai va, Eglė tapo mūsų kaip sakoma, visos kelionės galbūt ta vedlė ir struktūratorė ir Ieva tapo erdvės užpildytoje ir šiuo metu mes turime bijų sakralaus seksualumo mokyklą, kurios susideda iš trijų etapų, iš trijų pakopų. Pirmoji pakopa yra pamatų pamatas, į kurį mes neriame ir per jį praėjo, per šitą programą praėjo be galo daug moterų. Kur nebūtinai eiti toliau, tai yra pamatų pamatas kodėl, nes tai, apie ką mes kalbam, kad žmogus nešiojasi visą gyvenimą su savimi, jūs galite bėgti nuo savo vyrų, vaikų, šalies, dar ko nors, bet ta energetinė, reiškia, vibracija, kurią jūs nešiojatės per savo patirtis, kurias patyrėte per gyvenimą, jūs nuo jos niekur nepabėgsite, jūs visur su ja ir vaikšto. Ten, kur eina, ten ir vaikšto. Ir tada būna, reiškia, intuityvesnis žmogus gali įsijungti jūsų energetinį lauką ir sakyti, o jums reikia padirbėti su pykčiu arba turi paleisti tą nuoskaudą su vyru. Ir tada žmogus sako, iš kur tu žinai? Sakau, taigi tu nešiojasi savo gyvenimą, aš tik galiu jausti jį. Ir kas jaučia? Realybė irgi jaučia. Dėl to, jeigu mes laikom ant ko nors pykti, mes būtinai prisitrauksim kitą žmogų, kuris mums primins tą pykti ir sako, va čia jums reikia įsivalyti. Tas žmogus jisai nieko nesako, jis tikrai aktyvina tą pyktį, kurį mes nešiojamės. Kad mes vieną dieną suprastume, jog tai, ką turiu, aš nuo to negaliu pabėgti, aš tai galiu išmokti ir perprasminti. Tai ir yra mūsų namų darbai. Taigi pirmoji pakopa yra darbai, namų darbai su praeitim, vaikyste ir dabartim. Antroji bijų pakopa yra būtent, kada mes neriam jau daugiau į sakralų seksualumą ir dvasinį pasaulį, kas yra vis dėlto ta siela ir išmintis, kaip su jie dirbti ir kaip su jie gyventi. Trečioji pakopa – sujungimas visų dalių ir, žinoma, vienareikšmiškas moteriškumas ir seksualumas santykių per santykių prizmę. Tam, kad moteris galėtų jausti tą seksualumą ir niekada savęs nestabdyti, neteisti, nekaltinti ir neleisti kažkam tą padaryti. Tai va, tai tokia mūsų trijų pakopų mokykla, kuri gimė per 10 metų, išsivystė ir jau
sėkmingai vis labiau ir labiau skleidžia sparnus visam pasaulyje. Tai aš gal tik noriu pasisveikinti, kadangi aš esu Eglė ir tikriausiai su kiekviena bent trupinėlį esu bendrausi. Ir pati seniau tikrai neįsivaizdavau tokio darbo, nes buvau, galiu pasakyti drąsiai, tikrai vyriška, labai struktūruota, labai logiška žmogus. Man reikia aiškumo, konkretumo, niekada nesuprasdavau sesės, kuri ten skraido ir aš sakiau, aš taip gyvenime negyvensiu, kad nežinoti, kada išvažiuoji, kur grįžti, kur gyveni, ką veiki. Žodžiu, karjerą sekiau ir viskas sekėsi labai gerai, bet paraleliai aš aišku irgi ieškodama kažko to daugiau neapčiuopimo, kad ir ne visai lengvu keliu, bet per praktikas ėjau tą kelionę kartu, kaip ir mes visos, tai vedant ir sesį ir kitiems pakeleiviams, mokytojams ir žmonėms, kurie įkvėpė. Ir iš tikrųjų per šitiek metų transformavosi viskas, kūnas, santykiai, veikla, visa tai, kuo mes gyvename, tai tapo tikrai gyvenimo būdu, misija, filosofija, tai kažkoks kelias, pašaukimas. Ir ką jau noriu taip globaliai pasakė, ar ne, apie tą moters istoriją, tai mano tikslas ir idėja nuleisti visą tą neapčiuopamą dalyką ir visą tai, ką moteris randa savo viduje, kaip savo talentus, kaip savo norus užslėptus, kaip savo svajonės neįgyvendintas, kaip jas paversti realybę. Nes iš tikrųjų, jeigu mes veikiame kiekvienas iš savo esmės, iš savo aukštesnio kažkokio pajautimo, pašaukimo, mes tikrai galime susikurti tokį gyvenimą, kokį norim. Ir aišku, tai nėra paprasta, tai nėra padaroma per vieną dieną ar savaitę. Tačiau aš esu šitoj kelionėj, pagalba vedant to struktūros galbūt keliu, apjungiant tą moteriškumą, tai nėra kažkoks tik tai išskridimas, kosmosas ar ne, ir pašaukimas pievoje. Tai yra labai gražus, apsijungiantis vidinis pasaulis, kuris vėliau gali jungtis labai gražiai su socialiniu pasauliu, dėl to, kad viskas pasaulyje keičiasi, mums reikia nuostabių moterų, dėl to mes matome, kad per moteris gali keistis labai daugas. Tai nuo jūsų vidaus prasideda šeima, vyras, artimieji, vaikai, jūsų organizacijas, kurias jūs valdote, ne, kažkokia bendruomenė, nes moteris ta, kuri įkvepia ir gali tikrai daug daugiau žmonių apjungti, jungdama savo emocijas ir ne tik logišką protą. Ir to labai reikia besikeičiančio visuomeniai. Ir mano tema yra sąmoningas, atsakingas verslas, kad verslai turi keistis ir turi nešti ten labai daug sąmoningumo ir vėlgi tikiu, kad tai gali ateiti lengviausiai per moteris, todėl pati irgi organizuoju ir verslo, sąmoningo verslo konferencijas, atsivežu žmonės iš įvairių pasaulio vietų ir norisi jungti ir lietuviam rodyti, ir lietuvą rodyti, ir pati priklausau ir mokausi ir dalyvauju ir jungiuosi į tarptautinės organizacijas. Ir norisi, kad tiesiog visa šita sąmoningumo banga, ne, kuo daugiau jinai nuvilnytų ir taptų gražiais, realiais, materialiais dalykais, kurie ne tik jums viduj džiaugsmą kelia, bet ir prisideda prie visuomenės augimo. Sveikos mielosios, aš esu Ieva, jau kaip ir trumpai pristatė Leonora. Vyriausia sesė mūsų. Lygiai taip pat kartu su Leonora ir Eglė, einu esu šioje kelionėje ir iš tikrųjų įvyko labai labai daug įdomių pokyčių ir transformacijų, pasikeitimų. Pati kartais net pačiai sunku patikėti, bet tikrai daug labai metų praleidau didelėse organizacijose, visuomet dirbdama kažkam kitam, labai puikiai išmanau, ką tai reiškia, ar nebūti didelėje sistemoje ir kaip veikia žmogus. Ir iš tikrųjų vienas dalykas, kurį pastebėjau, kad labai retai kas susimasto ir sustoja savo rutinoje ir savo kasdieniniam darbe, o kokiosgi mano vertybės, o kasgi iš tikrųjų, kas mane veda šiame gyvenime ir ko aš iš tikrųjų noriu. Anksčiau ir vėliau šitie klausimai iškyla, net ir tarkime, ir darbe, ar ne, ir tada pradedam svarstyti, ar tas darbas man, ar ne man, ar ne tie egzistenciniai. Tai va, aš irgi dirbdama personalo srity daugiau nei 15 metų, tiesiog pagalvojau, kad vis tik dar labiau norėtųsi padėti ir parodyti tą kelią moterims ir būti viso šito projekto dalimi, todėl ir esu kartu, kur mes kartu keliaujam ir be kelionės į save, iš tikrųjų, ką jau minėjo Leonora, kas transformavosi ir išaugo į tą sakralaus moteriškumo mokyklą,
Mes dar organizuojam ir kitokias programas, tokias kaip mistinės kelionės, ar ne, kadangi visos dalinamės, turim tą pačią aistrą keliauti ir mums nepatinka keliauti su gidais ir įprastais kažkokiais turais, tai mes juos kuriame pačios, pasitelkę savo vaizduotę ir iš tikrųjų tos kelionės būna be galo įdomios, labai labai autentiškos ir unikalios, ten mes susitinkam, susipažįstam su vietiniais žmonėmis, neriame į vietinius jų papročius, ritualus, pažįstame tą šalį visiškai kitaip. Tai va, tai mes visai neseniai, čia prieš kelis metus, aišku, šitą idėją gimė, mes keliavom į Maroką, buvom Indijoj, Gvatemaloj, šiemet buvom Egipte ir jau ruošimės sekančiai kelioniai, kuri bus ateinančių metų pradžioje taip pat į Egiptą, nes tikrai ten labai labai daug atsivėrė įdomių iš tikrųjų augimo galimybių kiekvienai buvusiai dalyviai ir jaučiame, kad norisi sugrįžti. Ir ką dar, tos, kurios irgi paragauja, pabūna tiek kelionėje į save, tiek keliauja su mumis, bet nori to tokio testinumo, kažkokios tai programos, kuri jos padėtų kasdien, kiekvieną dieną keisti savo gyvenimą ir tiesiog palaikymo jums reikia tiek bendraminčių, tiek ateina su kažkokia idėja, svajonė ir nežino, kaip ją įgyvendinti, tai tam irgi sukūrėme 6 mėnesių programą, kuri yra mentorystės programa, jos metu mes irgi augame ir kaip asmenybės, ir augame dvasiškai, ir kūrėme savo netgi verslus. Ir tikrai jau yra ne vienas pavyzdys, kad ir vat, Živilė, kuri yra išleidusi knygą po šios programos, ar ne, kai tai labai labai konkretus tas projektas materializavosi. Tai ši programa tęsiasi 6 mėnesius ir mes ją darome tik vieną kartą per metus. Ji vyksta uždarioje grupėje, todėl tikrai dar net ir jinai nėra skirta visiems. Mes darom trumpus tokius pokalbius, pasikalbam su kiekviena iš jūsų pasižiūrėti ir tikrai ar tikrai jums ta programa ir na, iš abiejų pusių tuomet nusprendžiame, kas dalyvaus. Ir tos programos vedlės esame visos 3, tai kad apjungiame tą mūsų patirtį, žinias ir žinome dar būrys bendraminčių, iš kurių irgi kiekvieną dieną pasisemiam to įkvėpimo ir pavyzdžių. Iš tikrųjų šios dienos visos metu drąsiai kviečiu prieiti prie manęs ar Ievos. Su bet kokiais klausimais, jeigu su kokiais atvažiavot arba įdomu apie kažką daugiau iš mūsų programų, tai mes čia būsim visą dieną, pagaukit mus. Ir salėje tikriausiai irgi yra tikrai krūva merginų, kurios jau važiavo ir keliavo, ar ne, tai Neringa, Aistė, kurios tikriausiai jau kitaip ir nebe atostogauja, nes visą laiką lydi ir važiuoja kartu. Yra Ina, Živilė, Jovita, labai. Tai ačiū sesėms, ačiū mums visoms, norėčiau pradėti mūsų kelionę į moteriškumą, į sakralų moteriškumą ir atidaryti šventą erdvę su Živile. Nes įkuklinkit, jie labai jaučiat norą eiti į tualetą, kadangi yra jau keletas tik tai, tai viena po kitos eikit. Ir darysim pertrauką po mūsų aktyvios meditacijos, kurią aš jums pažadėjau, su kuria aš jums pažadėjau pasidalinti. Ir kurią galėsite išsivežti namo ir ją naudoti. Ir kad atidarytume šitą sakralę erdvę, norėčiau pakviesti Živilę. Ai, dar reikia prisijungti. Va. Ir vėlgi noriu pakviesti visas įsijungti savo tą vidinę laboratoriją ir neturėti jokių nusistatymų. Žinau, nežinau, patinka, nepatinka, moku, nemoku, gėda, negėda, jaučiu, nejaučiu. Kad tai būtų mūsų ta erdvė, kurioje susirinka sąmoningos moterys, kuomet mes leidžiamės į kažkokias nežinomas galbūt praktikas, kurios gali tapti